Labas rytas pirmadienį. Pradedame naują darbo savaitę, kuri žada būti taip pat šilta, kaip ir praėjusi. Įdienojus turėtų sušilti iki 28 laipsnių šilumos. Nuo tiems, kas rengiasi pradėti darbus, puikus posakis. Savaitėje yra dvi darbo dienos – pirmadienis ir penktadienis. Penktadienį darome viską, ko nepadarėme per savaitę, o pirmadienį tai, ko nepadarėme penktadienį. Taigi kimbame prie darbų ir pažvelkime, ką rašo pirmadienio spauda. Savaitraštis Veidas šiandien klausia, šiuolaikinės daržovės, maistas ar klastoti. Mirtinai pavojingų maisto užkratų protrūkiai neišvengiamai stipriai chemetizuotojo šiuolaikinėje maisto pramonėje privertė savaitraštį ieškoti atsakymų į klausimus, ką mes valgome, kas mūsų laukia ateityje ir kaip maitintis, kad maistas teiktų naudos, o ne žalotų. Taip pat šiame savaitraštyje rasime rašinį, kuriame teigiama, jog palyginti su kitomis ES sostinėmis Vilnius švaraus oro, žaliųjų erdvių ir gražios architektūros miestas, tačiau mažiausiai pastebėtas turistų, kamuojamas itin didelio nedarbo, apleidęs viešąjį transportą ir gana nesaugus. Taigi, pasak Veido, Vilnius konkurencinę kovą su ES sostinėmis pralaimi. Nuo informacinių technologijų skiltyje šis savaitraštis rašo, jog šių metų parodose gausų technologinių naujovių, kuriomis jau suskubo apsiginkluoti mada sekantis išmaniųjų telefonų, vaizdo kamerų, kompiuterių gerbėjai visame pasaulyje. Taigi publikacija ir renginiai, kuriuos privalu turėti technologijų gurmanams. Verslo žinios rašo, šiemet Lietuvos gyventojai pinigus leidžia drąsiau nei pastaruosius dvejus metus ir ne pačioms būtiniausioms prekėms. Tačiau bankininkai įspėja, kad gyventojų pajamų augimo neatitinkantis vartojimas būtų pavojingas, nes šalį sugražintų į iki krizinę padėtį, kuri buvo netvari ir galėjo baigtis finansų griūtimi. Rašinys taupė ir vėl pradeda pirkti. Nuo šiandien verslo žinių portale galima balsuoti, kuris vadovas vertas būti pripažintas kaip geriausiai besitvarkantis su vadybos iššūkiais. Ekspertų nuomonė, šis verslo bendruomenės įvertinimas yra svarbus, nes parodys, kiek visuomenė pasitiki įmonę ir kaip vertina jos vadovą. Vis dėlto, kam skirti metų CEO titulą, išrinks komisija pagal nustatytus kriterijus. Vilniaus diena rašo, bendrovė Lifosa kaltinama netiesiogiai prisidedanti prie ginkluoto pilietinio karo Afrikoje finansavimo, todėl buvo išbraukta iš Jungtinių tautų socialiai atsakingo verslo sąrašo. Jungtinių tautų pasaulinio susitarimo pranešime teigiama, kad Lietuvos fosfatų importuotoja pernai iš vakarų Saharos atsivežė didelį kiekį šio žaliavos būtinos fosfato trašoms gaminti. Šis importas niekada nebuvo deklaruotas įmonės socialinės atsakomybės ataskaitose, nors Lifosa dar 2006-aisiais prisijungė prie skaidraus ir socialiai atsakingo verslo Jungtinių tautų iniciatyvos, rašoma pranešime. Tačiau Lifosa tvirtina, kad jei klausytų Jungtinių tautų reikalavimų, tektų stabdyti veiklą ir atleisti darbuotojus. Rašinys Vakarų Saharos prakeiksmas. Respublika. Danų bendrovės Sairimner žygis per Lietuvą tęsiasi. Šį kartą savo komisiją pasirinko suvalkiečius. Netoli Marijampolės Netičkampio kaime nusipirkę kiaulių kompleksą, danai vietinių gyventojų manimų plėtrai rengėsi prisidengę lietuviškų vardų. Šį kartą danai inkarą nuleido buvusiose uždarosios akcinės bendrovės Šešupė kiaulių komplekso fermose. Gyventojai esą pasimokė iš kitų įsileidusių danus į savo kaimą. Tad reikalauja patvirtinimo, kad nebus vykdomo komplekso plėtra ir kad nuo užsieniečių juos gins vietos valdžia bei valstybinės institucijos. Na, Lietuvos rytas rašo, čempioniškos kartos žaidėjai vėl rikiuotėje. Šiandien Kęstutis Kemzūra paskelb sąrašą krepšininkų, kurie kviečiami ruoštis Europos pirmenybėms. Šarūnas Jacikevičius, Rimantas Kaukėnas, Darius Songaila po 2008 metų Pekino olimpiados porą vasarų praleidusios ryškiausios žvaigždės ryžosi vėl apsirinkti šalies rinktinės marškinėlius. Rašinys veteranai vėl sugrįžta į rinktinę. Tiek spaudos naujienų šiandien, darbingo jums pirmadienio.